sveikinuosi su visais pasakų klausytojais. Ir šiandieną tęsiu skaitimo ciklą metų pasakos. Šiemet lietuviškos pasakos Daukanto šviesoje, skirta Daukanto metams. Taigi paklausykit Simono Daukanto žemaičių pasakų. Liūtas, zuikis, balandis, špokas, skruzdė ir karalaitis. Kitą kartą karalius turėjo vieną sūnų. Kai išleido į mokslus, klausė ano, kokį luomą apsirinksi, ar kunigų, ar kariuomenin, ar mane patį karšinsi? Tada ansai atsakė, eisiu pasaulio pamatyti. Leido ir tai karalius, paėmęs kardą, padėkojęs tėvui už visas malones ir išėjęs į pasaulį. Keliaudamas atranda liūtą, zuikį, balandį, špoką ir skruzdę, kurie besivaržą dėl dvėsenos. Tuoj tie žvėris prašo karalaičio, kad aniems pagal galvas padalytų. Tada anas ėmės ištraukęs kardą, pakapojo po gabalą pagal galvą. Liūtui daug, zuikiui mažiau, balandžiui mažesniai, špokui dar mažesniai, skruzdei dar mažesniai už visus. Po padalyjimo eina toliau džiaugdamos, jog nuo mirties išsigelbėjo, nes vis mintį turėjo, jog liūto paliksų plėšytas. Paskui tie žvėris pradėjo tarp savęs kalbėti. Ta žmogus taip didžią malonę padarė, o mes anam už tą nepadėkojom. Sutarė anie gintis ir anam už tą padėkoti. Pradės anie gintis iš tų žvėrių ir paukščių, visi gali bėgti arba lėkti, tik ta vargšė skruzdė prašo zuikio, kad ana ant uodegos galo nuneštų. Padarys anie tą malonę, jei zuikis ir nenulaikytų, prižada ir kiti pagelbėti. Tada balandis, špokas lekia, liūtas su zuikiu bėga ir skruzdė zuikio uodegoj. Lalakt, lalakt, lalakt. Didžiai persigandų karalaitis išvydęs to žvėris atbėgant. Iš baimės negalėdamas toliau nei žingsnių pažengti, mano pats savo. Dabar nelaimingas esu, turbūt dėl to anie atsigena, dėl neteisingo tos mėsos padalinimo. Liūtas visų pirma pradėjo anam prisiartinęs dėkoti už malonę, taip sakydamas. Aš, sako, esu žvėris, stipresnis už visus, bet tu, esant reikalui, būsi 12 kartų stipresnis. Zuikis vėl. Aš esu žvėris greitas, bet tu, esant reikalui, būsi 12 kartų greitesnis. Balandis taip kalbėjo. Aš esu paukštis greitai lakiojas, bet tu, esant reikalui, 12 kartų greičiau lėksi. Špokas taip dėkojo. Aš esu paukštis puikus ir puikiai giedas, bet tu, esant reikalui, būsi 12 kartų puikesnis ir 12 kartų puikiau giedosi. Skruzdė taip dėkojo. Aš esu vabalas mažas, bet tu reikalui esant būsi 12 kartų už mane mažesnis. Taip po trumpų laikų persiskyrė. Tada pamanė karalaitis, kad stočiau zuikiu. Ir to jau stojos, ir tokį greitumą turėjo, jog per kelias valandas perbėgo visą karalystę. Netoli sostinės, karaliaus sode, pradės ansai pasivertęs iš poką gėdoti. Taip puikiai, jog visas dvaras skambėjo nuo gėdojimo. O tasai karalius turėjo 3 dukteris. Anos buvo visos vienokios, tokio veido, tokio augumo, tokiais drabužiais, jau patys dvariškiai negalėjo anų išskirti. Tada tos panus, išgirdusios paukštį taip puikiai giedantį, bėgs veizėti į sodą, kas per paukštis, nes tokio puikaus balso niekas dar nebuvo girdėjęs. Išvydusios tokį paukštį, kurio niekada nebuvo mačiusios, pradėjo aną gaudyti tarp savęs taip kalbėdamos. Pirmoji sako, aš esu didžioji, man reikia sugauti. Antroji, aš esu vidutinioji, man reikia sugauti. O ta paskutinioji sako, aš esu mažoji, tėvo mylimoji, man reikia sugauti. Tas paukštis visą tai girdėdamas, mano pats savo, palauk,
kad tu esi tėvo mylimoji, aš tau pasiduosiu. Ir pasidavė tai mažajai. Ta su dideliu džiaugsmu parsinešė į savo kambarį, patupdė į narvą, lesina navį su brangiausiais daiktais, cukrum, razinomis. Tas pasprangintas saldžiais daiktais gėda sau nikokam ko. Naktį, kai jau visur nutilo, anas pasivertęs į skruzdę, lenda laukan iš narvo, o paskui pasivertęs į špoką, nutupė į aslą, o ten pasiverčia į žmogų. Tada pana, pakėlusi akis išvyto žmogų, dėl kurio didžiai persigando ir didžiu balsu sušuko. Tada karalius, antrame rūme būdamas, didžiai persigando, o tas paukštis savo papratimu ir vėl nutupė į narvą. Karalius taip už tą pyko, jo gana prižadėjo mirtimi bausti, jei tik tai antrą kartą taip bepadarys. O tas savo narvę visą girdi, ką nai pasakė tėvas. Tada anas ir antrą kartą tai padaręs. Išlindo savo papratimu iš narvo, nutupė ant žemės, pasivertė į žmogų. Pana, norint ir mato tą žmogų, jau nieko nesako, bijo mirties, nes tėvas tai buvo prižadėjęs. Pradėjo antsai pats anai sakyti. Nesibijok, sako, aš esu tasai paukštis, kurį šiandien sugavai sode. Pradėjo anai pasakoti apie save. Jog ir antsai karalaitis apsakė savo gudrybę, jo gali pasiversti į liūtą, į zuikį, į balandį, į špoką, į skruzdę. Apsakė antsai, kaip tokiais gali pasiversti, kad liūtas ir kiti atsidėkojo. Ir dėl to, sako, tau pasidaviau, jog pasisakei tėvo mylimoji. Ta pana smalsi, tu visų keistų daiktų nori aną už vyrą paimti. Bet karaliaus tokia teisė yra, sako, išduota. Kas mus išskirs, tai yra, kas pasakys, kuri mažoji, kuri didžioji, kuri vidutinioji, tik tada te gaus mus ir pusę karalystės. Tada, sako, tu pats taip išskirsi, kad mus išves skyrimui, veizėk į rankas. Aš rankose turėsiu baltą skarelę, didžioji mėlyna, vidutinioji geltona. Tada pasaky karaliui, šitai didžioji, šitai mažesnioji, šitai visų mažoji. Antsai taip ir padaręs. Išlėkė iš dvaro pasivertęs į balandį, o paskui, kai diena eis, antsai pas karalių. Karalaitis puikus, pasipuošęs, atėjo pas karalių. Apie šį beitą besišnekant, priminęs anam patsai karalius, jog mano teisė tokia yra išduota. Kad kas atspėtų iš mano trijų dukterų, kuri mažoji, kuri didžioji ir kuri vidutinioji, atiduočiau pusę savo karalystės ir vieną paną iš tų, kuri patiktų. Karalaitis to jau prižada tą padaryti. Išvedė anas. Karalaitis to jau karaliui pasakė, jog ta yra didžioji, ta vidutinioji, o ta mažoji, manoji. To jau anuodų susivedė, o po to banketo karalaitė išvydo ant savo vyro pirštų žiedą su aukso raidėmis. Prašo anu, kad jai tą žiedą atiduotų, nes jai patiko. Bet anas jai atsakė, vargšelė žinok, kad aš to žiedo niekam negaliu duoti. Kai tik tai tą žiedą pasitaikytų pamesti, žinok, jog mane praris sirena, nes taip išpranašauta pagal žvaigždes. Vieną kartą prausdamasis, numovė antsai tą žiedą, ant lango padėjo ir užmiršo. Paskui išėjo pasivaikščioti, to jau pajūry sirena ana pagavo. Ano pati atranda ant lango žiedą, o vyro nesulaukė pareinant. Suprato, kas per priežastis. Tada gailėdamos ano, viską darosi jam suvokti. Ištaisi tokį žvaigždės šviesumo obolį, nuėjusi ryto metą prie marės, saulėtekio iškėlusi prieš saulio obolį, iš kurio didis atšvitis davėsi į marę. To jau sirena atėjusi netoli pašalio, pradėjo sakyti, atiduok mudviem su karalaičiu džiaugtis. Tada karalaitinė pasakė, parodyk, ar gyva karalaitį tebe turi. Parodė anai.
Ano prašė, kad ir kojų apačias pamatyčiau. Kai iškėlė į viršų, karalaitis į balandį pasivertęs ir palėkė. Tada sirena taip pasakė. Už karalaitinės mandrumą, už karalaičio guvumą, karalaitinė kibirkštimis spjaudys. O kitaip jos neišgelbės, tik tai taip. Jei kas išsirastų už liūtą 12 kartų stipresnis, už zuikį 12 kartų greitesnis, už balandį 12 kartų greičiau lekiantis, už špoką 12 kartų puikiau gėdantis, nueitų į kiaušinėnų žemę, o tenai atras kalne gulinti liūtą, kuriam iš karalystės turi statyti po 20 avių. O kad ana perplėš, išbėg zuikis, o kad zuikį perplėš, išlėks balandis, o iš balandžio špokas, o iš špoko išskris sidabro kulka. Ir kada ta kulka ją našautų, tuo kartu atsitaisytų. Karalaitis, kai tik tai sužinojo apie tokius daiktus, kuo greičiausiai pasivertęs į balandį. Nelaukė kelių valandų, kai stojos kiaušinėnų žemėj pas karalių. Klausęs karaliaus apie tą liūtą. Tada nam karalius pradėjo kalbėti, kad man anakas užmuštų, 1000 aukso duočiau. Tada antsai pradėjo nam sakyti, aš užmušiu. Tada karalius atsakė, ne kiek sakiau, bet daugiau duosiu aukso, tik netikiu tavo kalba. Ėjęs tada karalaitis į tą vietą, kur buvo tasai liūtas. Atrado, tenai piemenys begana avis, kurios buvo suvarytos tam slibinui ir 3 kartus per dieną turėjo duoti anam avių. Kai karalaitis nuėjo, nebeleido anam nieko duoti. Tada vieną dieną liūtas sujudino kalną. Antrą dieną vėl sujudino, jo kalnas turėjo plyšti. Trečią dieną, kad sujudino, kalnas nurėdėjo į pakalnę, išėjo liūtas. Karalaitis pasivertė į liūtą ir jį perplėšė. Iš to liūto išbėgo zuikis. Antsai pasivertė į zuikį, priginės pasivertęs į liūtą, perplėšė aną. Iš ano išlėkė balandis. Priginės ir tą perplėšė. Iš to išlėkė špokas. Priginės ir tą pasivertęs į liūtą, perplėšė. Iš špoko iškrito aukso kulka. Tada tą kulką atėmęs, nuėjo pas karalių, atėmė prižadėtą užmokestį, o paskui grįžo į savo karalystę. Pareinas pas pačią, patikė kibirkštimis pjaudo, taip kaip iš pečiaus. Užtaisė šautuvą, šovė į pačią, ir to jau paliko sveika kaip lapė, gera kaip katė, didi kaip skruzdė, rimta kaip oška, graži kaip kiaulė, turtinga kaip neturtas, gera kaip orelienė, viliokė kaip maušelienė. O po tų visų bėdų pakėlė banketą. Ir aš tame bankete buvau. Kas ten buvo šaudimas? Ir aš pats iš bato aulo, kad drožiau. Balsas vū, prisikišus vos girdėti. Apsirišus, ne to tiek. Užmokėjimas už gerą piktų. Kita kartą žmogus einas per medį. Išvydė žaltį besiraitantį po kelmų. Šaukia žaltys, žmogau, išgelbėk mane, aš tau mokėsiu. Taip anas ėmės ir paleidęs. Anas paleistas pradėjo sakyti, aš tau už tą padarimą gerą įkasiu taip, jog tu to jau numirsi. Ar tai man už tokį gerą te padarysi? Sako tokį. Norint, sako, eiki va ir kitų klauski va. Jei ne taip, atsiteis kiekvienas. Gali va žmogus sakas, nebent sako, koks kvailys taip atsiteistų, o geras niekados neatsiteis taip kvailai. Einančio nuodų ir sutikusiu seną arklį ir klausiančio nuo arklio, sako, tu esi senas arklys, perteis mudvėjų bylą. Aš, sako, atradau ona prislėptą kelmo, paleidau. O anas dabar man ketina kasti taip, juk aš vietoje paliksiu. Ar tai gali būti, kad už gerą man anas nori piktų užmokėti? Sako arklys. Visados už gerą piktų moka. Ir aš, kad buvau jaunas,
kad galėjau traukti žambį, vilkti akėčias, nešti balną, vesti vežimą, buvau geras šeimininkui. O dabarčiui nebegaliu nieko. Ak, už tas visas geradarystės dabarčiui mane ketina užmušti. Šitai vos išsivilkau iš namų nuo mirties. Anas čia matydamas tokią teisybę, nieko nebesako. Jau manas bus čia giltinė. Vėzys atbėganti lapė. Šis pradėjo šaukti. Lapelė, išgelbėk mane, kaip norint iš tos nelaimės. Sako, kokia tavo nelaimė? Sako, tokia ir tokia. Na, sako, jeigu tu man prižadi gaidžių maišą, aš tave išgelbėsiu. Prižadu, prižadu. Ana ėmusi anam žalčiui sakyti. Na, aš jums perteisiu bylą. Eikim, parodi, kuriame daikte tu buvai prispaustas. Ana žaltys nuvedęs. Šitai sako, čia ir čia. Na, gulkis tame pačiame daikte, kuriame gulėjai. Kaip tu buvai prispaustas, su kuo? Ta žmogus supratęs, ką čia reikia padaryti. Ėmės ir užžiūrėtęs tą patį kelmą. Žaltys palikęs be cypęs. Na, lapė sakanti, eik dabar atnešk man maišą gaidžių į tą vietą. Anas parėjęs namo, šunų maišą prikišęs ir vežas vežte, nuvežęs sakas. Manęs prašai, kad nešte atneščiau, o aš vežte atvežiau. Lapė uodegą mušantį į žemę, džiaugdamos, kada naičia pakratys, tik tai žmogus paleidė šunis. Ta lapė bėgti, šunys ginti, matantį nebeišbėgsianti, šokusi į tokią duobę. Šunys palikė be veizį aplink duobę bėgiodami. Ana toj duobėj visa savo kūno dalis girianti, kad išnešė nuo mirties. Kojams sakantį bučiuodama anas, kojelės bėgot, bėgot vargšelės, auselės klausytis, klausytis, akelės veizėjot, veizėjot. Uodega bjaurybė, vis metliojais užkentus norėdama mane šunims atiduoti. Už tą mesiu tave šunims. Metusi šunims, šunys sugrobė pačią, suplėšė. Skruzdė ir balandis. Skruzdė begerdama įkrito į upelę. Balandis matydamas, kad jau ana yra bėda, nulaužė šaką įmetė į tą upelį. Tas skruzdė ir išlipo. Paskui atėjo šaulys ir norėjo aną nušauti. Anam besitaikant, skruzdė pradėjo kasti į koją. Šaulys kai lenkės, balandis tuo tarpu ir palekė. Taip išgelbėjo skruzdė nuo mirties balandį. O dabar prašom pasiklausyti lietuviškų pasakų. Negirdėta, neregėta pasaka. Buvo trys broliai, du gudrus ir vienas kvailas. Kartą visi trys išėjo į pasaulį laimės ieškoti. Gudrieji broliai eina vienu keliu, o kvailys vienas pats kitu keliu. Paėjęs kokį galą, kvailys ėmė jo šaukti. E, broliai, eikit šiandien, žiūrėkit, ką aš radau. Tuo du broliai šnekasi. Eiva pasižiūrėti, gal tas kvailys ir gerą kokį daiktą rado. Atėjo pas jį. Tai ką tu čia radai, tas rodo akėčvirbalį radęs. Ar matot, koks čia geras iešmas briedžiui kepti? Tuodu nusispjovė ir sako, mat, kad jau kvailas tai kvailas, nei briedžiui, nei nieko, o jis džiaugias akėčvirbalį radęs. Geras iešmas jam būsės briedžiui kepti. Taip tarė ir nuėjo savo. Bet kvailasis brolės paėjęs galelį vėl jame šaukti. Broliai, broliai, eikit šiam, ką aš čia dabar radau? Tuodu tarėsi eiti, tarėsi neiti, bet vėl susišnekėjo. Ar eiva ar ką, gal tas kvailys ir ką gerą rado? Prieje žiūri, kvailys prie sauso gluosnio atsistojęs ir be šūkaujas. Tuodu klausia, ko tu čia šūkauji, ką dabar radai? Žiūrėkit, koks sausas medis briedžiui kepti. Tada gudrieji broliai užpykė sako, et, tik tai susidėk su kvailiu, be reikulo mūtų jo tik klausome, nei briedžio, nei nieko, o iššaukė ir šaukė, ei va mūtų savo. Ir vėl gudrieji nuėjo savo keliu, o kvailys savo. Kiek paėjęs, kvailys ir vėl šaukė,
Broliai, broliai, eikit šiandien, žiūrėkit, ką aš čia radau, ei. Gudriai, broliai nebenori klausyti, bet iššaukia ir šaukia. Tuodu ir vėl tarėsi, kad jau taip iššaukia ir šaukia, ar eiva pasižiūrėti, ką rado. Gal ir rado ką gerą? Ateina klausia, ką dabar radai? O šis sako, gi žiūrėkit, briedis. Dabar jau ir šiuodu nudžiugo pamatę briedį. Tuoj visi jį nuspaudė, atsinešė tą sausą į gluosnį, tą akėčių ir baliešmą, tik neturi ne vienas ugnies. Mato, nelabai toli, už kulynų smilksta kūrenasi ugnelė. Tuoj gudriųjų brolių vienas nuėjo ir rado bjaurų senį ugnį be kūrenantį. Brolis prašo, senelė, duok man ugnelės. Senis sako, pasakyk negirdėtą, neregėtą pasaką, tai duosiu ugnies, o jei nepasakysi, tai rėžiu iš nugaros. Tasai šiaip sako, taip sako, mikt, nieko neišeina. Senis tuo išrėžė jam iš nugaros rėžį. Gudrusis brolis nuėjo savo. Eina antras brolis iš tų gudriųjų. Ir vėl taip pat senis sako, pasakyk negirdėtą, neregėtą pasaką, tai duosiu ugnies, o jei nepasakysi, tuoj rėžiu iš nugaros. Tas vėl šitą sakinėja, bet nieko neišsako ir gana. Ir tam senis rėžė iš lupo iš nugaros. Dabar nuėjo kvailys prašyti ugnies. Senis ir jam sako, pasakyk negirdėtą, neregėtą pasaką, tai duosiu ugnies. Jei nepasakysi, tuoj rėžiu iš nugaros. Bet šits tuoj jam atsakė, aš pasakysiu, tik tai tu man nesakyk meluoji, o kad tu man pasakysi meluoji, aš tau du rėžiu iš nugaros. Senis prisižadėjo nesakysęs. Tada kvailys ėmė sakyti, aš einu per mišką ir pamačiau drevę. Prilipę žiūriu, tuoj drevė į geneliai. Aš tuo į drevę įlindau, visus genelius išmušinėjau, nusipešiau, išsiskrodžiau, susikūriau ugnelę, nusvilinau, išsikepiau ir suvalgiau. Lendu iš tos drevės laukan, gi nebegaliu išlysti. Parėjau namo, atsinešiau kirvelį, prasikirtau didesnę skylę ir išlindau laukan. Ir vėl einu per tą mišką, klausausi ir girdžiu. Trata, braška, barška, švilpia, atuži tiesiai mane. Žiūriu, 9 stirnos vieną koją bešokančios. Aš per tą koją pokšt, tą kojelį triokšt ir nulūžo. Aš stirnų kalvelės nusukinėjau, kailelius nusimausčiau ir einu. Vėl einu per tą mišką girdžiu, spengia, bimbia, kaukia, čypia, švilpia. Žiūriu. 9 vilkai, 1 bitė be pjauna. Aš tuos vilkus nugainiojau, tą bitelę susigavau ir nešuosi. Ta bitelė man prinešė pilnas stirnenas medaus. Toliau einu ir priejau plačią upę. Kai ėjau per lieptą ir įlūžau, man 7 stirnenos medaus į vandenį įkrito. Ką aš darysiu? Man saldaus vandenėlio gaila palikti, o neturiu kuo gerti. Gimasčiau mastęs, nusivožiau nuo galvos kaukolėlę ir pradėjau gerti tą vandenėlį. Gėriau, kol saldus buvo visą išgėriau ir vėl einu. Ir ėmė visi žmonės iš manęs juoktis. Aš dar žvalgausi, ko jie čia iš manęs juokiasi. Jis sako, žiūrėk žmogau, tavo ant galvos kaukolės nebėra. Aš kapt savo su ranka ir įsmego visi pirštai į smegenis. Nusispjovęs grįžtu atgal, pasiėmiau savo kaukolėlę, užsidėjau ant galvos ir einu. Man dar buvo likusios 3 stirnenos pilnos medaus, o 7 tik tai 1 koriai. Aš iš tų korių nusilipdžiau kumeliukę ir joju. Prijojau prie smuklės, neturiu kuo kumeliukės pririšti. Gluosnių šaką nusilaužiau, prismeigiau, to ir stovi. Įėjau į vidų,
tuščias. Einu prie savo kumelaitės, gi žiūriu tas gluosnis, kur aš ją prismėgiau, išaugęs lygi pat dangaus. Aš tuo gluosniu pradėjau lipti. Lipau, lipau ir lipau į dangų. Tuoj savo tris stirnenas su medum nunešęs, atidaviau ponui Dievui. Man ponas Dievas dovanojo 7 karves. Aš tas karves varausiu prie skylės, kur lipau į dangų. Kai žiūriu, mano kumelaitė su visų gluosniu paėjusi į šalį. Na, manau savo, ką dabar darysiu? Nusivariau tas karves pas šventą Petrą. Su juo sumainiau į 5 maišus pelų. Iš tų pelų pradėjau vyti virvę. Vijau, vijau ir nusivijau. Įsivedžiau baslį, prisirišau tą virvę ir leidžiuosi žemyn. Leidausi, leidausi ir pritrūko virvės. Tai ir kybo ore. Atėjo arklininkai, susikūrė po manim ugnį. Kaip sprogo ugnies sprogulė į mane ir išdegė man užpakalį drevę. Atlėkė bitės, susimetė į tą drevę ir prinešė medaus. Aš vieną ranką į virvę įsikibęs turiuos, o antrą ranką medų kabinu. Kabinau, kabinau, matai labai sunkus palikau. Virvė man nutrūko ir nukritau į pragarą. Senis klausia, kągi tu matei pragare? Šis sako, gi žiūriu, žiūriu, mano tėvas tavo tėvų, o randbejojas. Senis nebeištvėrė, vėluoji, taip negali būti. Tuoj kvailys išrėžė jam 2 rėžius iš nugaros, pasiėmė ugnies, atsinešė, iškepė briedį ir visi pavalgė. Našlaitėlis ir milžinas. Gal seniai, gal neseniai, tėveliams išmirus liko pasaulyje vienas vaikužėlis. Vargšas būdamas ir niekur savo vietelės neturėdamas, susigalvojo į pasaulį keliauti. Bet neras kur pastogėlė. Kelionį našlaitėlis nieko daugiau neturėjo, kaip tik varškės ryšulėlį ir sūrelio kamputytį, o rankeliai stiprią žolinę lazdužę. Bet keliaudamas rado nuvargusi paukštį tužėlį ant žemės gulinti kaip negyva. Atšildyti norėdamas, įsikišo jį užantin ir eina. Priėjęs kalnų žėlį, užlipo ant jo apsidairyti. Ten sutiko baisų milžiną, jį užmušti pasikėsinusi. Našlaitėlis savo lazdužę į kojos pirštą milžinui bakstelėjo, o tas ant vienos kojos šokinėti pradėjo, nesavų balsų šaukdamas. Na, na, sako našlaitėlis, pasidrasinęs, ko tai baisiai rėkauji, juk dar vos pradėjau savo lazdutytę. Kas bus, kai pataikęs iš ilgai sveikatėlės uždrošiu? Ir jau iškėlė lazdelę. Milžinas pradėjo šaukti. Nemušk, nemušk, susikalbėsim kaip brolužiai, būsim draugužėliai. Tavo ta lazdelytė labai skaudi. Verčiau pabandinkim spausti, tai matysim, kad ras daugiau turim sveikatėlės. Ir milžinas paėmęs rastigalį, taip suspaudė, kad net medžio syvai pradėjo virti. Tai niekis, atsakė našlaitėlis, aš spausiu akmenužį. Ir pagriebė savo vaškės ryšulėlį, taip suspaudė, kad sistimas čiurkšlėmis bėgti pradėjo. Tai stiprumėlis, sako milžinas, o dabar pažiūrėsim, kad ras toliau numesime. Milžinas pagriebė akmenį su lyg gera galva ir tolokai nulagdino, o našlaitėlis išsitraukęs, paukštų žyti iš užančio, kai metė, tai tas nusigandęs lėkė ir lėkė, kol visai iš akių pradingo. Tai koks metimas? Milžinas pabūko toliau su našlaitėliu rungtis. Draugužiu jį pavadino ir pasikvietė į namus pas savo brolių žaičius. Broliai nusigando tokio stipruolio ir susitarė jį čia be mėgantį užmušti. Paėmė storą geležinę kartį, ir taip drožė per prie galvėlį, kad net lovužė sugriuvo. Manė našlaitėlių galvytę sukulsė. O tas tyčiomis kojygolį buvo atsigulęs ir galvelės vietoj podėlaitį padėjęs. Kai lovytė suiro,
Jis pašokė suriko. Kas čia mano lovužytę užgavo? Kur tik mano lazdytėlė? Milžinai pabūgė, pro duris išbildėjo, našlaitėliui vienam namužius paliko ir paskui toli jo lenkėsi. Kaulinis senis ant geležinio kalno. Vieną kartą žvirblis su pele sušnekėjo sėti du miežio grūdus. Žvirblis buvo akėtojas, pelė artojas. Kai pasėjo, užaugo dvi varpos. Žvirblis su pele jas nuėmė ir iškūlė. Grūdus lygiai pasidalino, bet dar vienas atliekamas grūdas liko. Žvirblis sako, šitas grūdas man priklauso viršaus, aš esu akėtojas, mano darbas sunkesnis. Pelė sako, ne tau, man priklauso, nes mano darbas sunkesnis kaip tavo, aš artojas. Ir juodu negali to grūdo pasidalinti. Žvirblis mato, kad nieko nebus, sako pelė. Tu įsikas grūdą ir eisim keliu. Ką sutiksim, tas išspręs mums bylą pagal darbo sunkumą. Pelė įsikando grūdą ir abu eina keliu. Beidami priejo gilę ir rado sakalą tupint. Žvirblis sako, sakalė, būk mums teisėjas. Aš buvau akėtojas, o jį artojas ir sėjom du miežio grūdus. Iš jų užaugo dvi varpos, kai nunoko jas nuėmėm ir iškūlėm, grūdus lygiai pasidalinom ir dar vienas grūdas liko. Tai priteiski mums pagal darbo sunkumą. Pelė tuoj atsiliepė, tas grūdas man priklauso, nes ar toje darbas sunkesnis? Sakalas sako, iš teisybės tau tas grūdas turėtų priklausyti, nes ar toje darbas visada sunkus. Kai tik sakalas ištarė tą žodį, tuoj pelė trakštelėjo grūdą ir suėdė. Žvirblis pralaimėjęs bylą supyko ir lėkdamas pro šalį sakalui gūžį perplėšė. Jau neturi sakalas ką daryti. Pasikėlęs nulėkė netoli kaimo ir atsitupė ant trobos stogo. Anksti rytą išėjo iš tos trobos žmogus pažiūrėti, kaip saulė teka ir pamatė ant stogo tupint paukštį. Sugrįžęs vėl į vidų, įsinešė šaudyklę, priejo artin ir taiko šauti į tą sakalą. Sakalas prašneko žmogaus balsu. Nešauk manęs, geriau atsinešk siūlelį su adata. Siusiuk man gūžį, paimk mane gyvą ir pelėk trejus metus. Paskui aš tau atmokėsiu. Sakalas nulėkė žemyn, žmogus susiuvo jam gūžį, pasiėmė ir įsinešė į vidų. Kasmet į sakalui supenėdavo 20 jaučių ir 10 statinių alaus išgirdydavo. Kai suėjo lygiai 3 metai, išėjo sakalas laukan, liepė sėstis ant nugaros tam žmogui ir lėkė tolin per girias ir kalnus į svetimą šalis neregėtas. Belėkdami prilėkė tokią trobą. Sakalas sako žmogui, eik į vidų, aš tavęs čia palauksiu. Čionai gyvena mano vyriausia sesuo. Kai nueisi, jį klaus, iš kur? Pasakyk, iš kur esi. O kai paklaus, kad iš ten ar nematei mano užkeikto brolio, lėkiojančių sakalų, atsakyk, mačiau. Ir kad norėtum, dabar galėčiau parodyti. Tik už parodymą turėtum duoti šitą žiedą, kur ant piršto turi. Kaip jį pasakys, išėjęs man pasakysi. Įėjo žmogus į trobą, rado sakalo seserį. Ji tuoj paklausė, iš kur? Žmogus pasisakė, iš kur yra, o ji vėl klausė, kad iš ten ar neteko matyti mano brolio lėkiojančio sakalų? Mačiau, ir kad norėtum, dabar galėčiau parodyti. Tik už parodymą turėtum duoti šitą žiedą, kur ant piršto turi. Sakalo sesuo atsakė, brolio gaila, žiedo dar gailiau. Apsisukęs išėjo žmogus laukan ir pasakė sakalui, kad jos esu atsakiusi, brolio gaila, žiedo dar gailiau. Sakalas liepė jam sėstis ant nugaros, uždegė tą trobą ir nulėkė toliau. Po kiek laiko prilėkė antrą trobą. Sustojo sakalas ir sako žmogui, čionai mano vidutinė sesuo gyvena, eik į vidų. Ir kai klaus, pasakyk, iš kur esi. Tada jį vėl klaus,
Kad iš ten ar neteko matyti mano brolio, sakalų lekiojančių. Tu atsakyk, kad matei, ir jei nori, dabar gali parodyti. Tik iš parodymą turėtų duoti tą rankšluostį, kur ant sienos kabo. Ką jis sakys, išėjęs ir man pasakysi. Taip žmogus ir padarė. Įėjo į tą trobą, rado sakalų seserį sėdint. Ji paklausė, iš kur esi? Jis pasakė, iš kurio šalies. Tada jį vėl klausė, kad iš ten ar neregėjai mano brolio lėkiojančio sakalų. Mačiau. Ir jei nori, dabar galiu tau parodyti. Tik už parodymą turėtum duoti šitą rankšluostį, kur ant sienos kabo. Jie atsakė, brolio gaila, rankšluostį jau dar gailiau. Išėjo žmogus laukan ir persakė sakalų jos sesers žodžius. Sakalas liepė sėstis jam ant nugaros ir uždegęs trobą nulėkė toliau. Belėkdami prilėkė trečią trobą. Sakalas tarė žmogui, eik į vidų, rasi mano jauniausią seserį. Kai paklaus, iš kur esi atsakyk. Paskui klausa, nematei brolio sakalo. Tai sakyk, kad matei. Ir jei norėtų, galėtum jai parodyti. Tik iš parodymą turėtų duoti tą skrinutę, kur po lovą guli. Ką jis sakys, išėjęs man pasakysi. Taip šis ir padarė. Jėjo į vidų, rado jauniausią sakalo seserį. Ji paklausė, iš kur? Jis pasakė, o ji vėl klausė, kad iš ten ar nematei mano brolio sakalo? Matyt, mačiau. Ir kad nori, dabar galiu parodyti. Tik už parodymą turėtum duoti šitą skrinutę, kur po lovą guli. Sesu atsakė, skrinutės gaila, brolio dar gailiau. Išėjo žmogus laukan, pasakė sakalo, ką iš sesers girdėjo. Tuoj sakalas ėjo į trobą, nusikratė plunksnas, atvirto žmogum ir pasisveikino su savo seserė. Paskui tą žmogelį gerai privalgytino, pridėjo jam pinigų, atidavė skrinutę ir išleido laimingai keliauti. Prisakė tos skrinutės neatidaryti, kol namo nepareis. Ilgai žmogelis ėjo, keliavo, jau ir visus pinigus išleido. Atėjęs į girę, atsisėdo pailsėti. Galvodamas, kad toj skrinutė ras pinigų, ėmė ją ir atidarė. Tik kad pradėjo kareiviai pulkai sperstis iš skrinutės, eina ir eina be paliovos, jau pilna girė priejo, net baisu žmogeliui pasidarė. Norėtų jis skrinutę uždaryti, bet kareiviai reikia, spaudi, žiūbė, ateinas toks senis ir kad užrėks. Vaikė, ką paleidė savo šeimyną į mano gyrę, greičiau atsijimk. Žmogus ginasi negalys kareivių atgal į skrinutę suvaryti. Tada senis sako, jei duosi man tą, ką namie nepalikai, aš jo suvarysiu. O tasai galvoja, pačią vaikus viską paliko. Ėmė tad ir prižadėjo seniui atiduoti, ko namie nepalikęs. Senis liepė mažiuką pirštą įsipjauti ir pasirašyti. Žmogus įsipjovė, pasirašė ant luobo savo krauju ir padavė seniui. O tas suvaręs į skrinutę kareivius, uždarė ją, atidavė žmogų ir pasakė, kai pareisi, pasakyk tam, ko namie nepalikai, tegu ateina ant geležinio kalno pas kaulinį senį. Vėl ilgai tas žmogus ėjo, keliavo, o kai namo parkeliavo, rado sūnų gimusi ir jau sulaukusi 20 metų. Baisiai žmogelis nusigando, kad sūnų užrašė kauliniam seniui ant geležinio kalno. O sūnus, tai sužinojęs, greit apsirengė ir be jokios baimės išėjo ieškoti, kur kaulinis senis ant geležinio kalno. Per tyrus laukus beeidamas, bekeliaudamas priejo tokią pirkelę, joje rado senutę sėdinti, paklausė. Močiute, ar nežinai kaulinio senio ant geležinio kalno? Vaikeli, aš tai nežinau, bet gal mano šeimynas žino, nes aš esu visų žvėrių motina. Atidarė senutė langą, švilptelėjo ir subėgo visokių žvėrių per girias, per krūmus, kad net krūmai braška. Paklausė, ar kuris nežino kaulinio senio ant geležinio kalno? Ir visi žvėrys atsakė vienu balsu. Nežinom.
Nėr ką daryti. Padėkoja senutėje už rūpestį, vaikinas iškeliavo tolyn. Ėjo ir priejo tokius kalnus, juose rado antrą pirkelę. Jėjas į vidų pamatė vėl sėdint senutę ir paklausė. Močiute, ar nežinai kaulinio senio ant geležinio kalno? Aš nežinau, vaikeli, bet gal mano šeimyną žino, nes aš esu visų paukščių motina. Atidarė į langą, švilptelėjo ir sulėkė paukščių visokių per girę, kad net medžiai linksta. Senutė paklausė, ar nežinot kaulinio senio ant geležinio kalno? Visi paukščiai vienu balsu atsišaukė. Nežinom. Vaikinas vėl padėkojo senutei už rūpestį ir iškeliavo tolyn. Beidamas, bekeliaudamas per girias, per kalnus, priejo trečią pirkelę. Joje rado sėdint senutę ir paklausė. Močiute, ar nežinai kaulinio senio ant geležinio kalno? Vaikeli, aš nežinau, bet duosiu tau patarimą. Tu nueik prie to ežero, kur matyti. Vidudienį ten atlėkė 12 gulbių maudytis. Kai jos nusimeta savo plunksnas, stoja tokios gražios ir skaiščios mergelės, kad negali atsižiūrėti. Nuėjęs įsidėmė, kur jauniausia plunksnas pasidės, paimk jas ir tol neduok, kol pasakys, kur kaulinis senis ant geležinio kalno. Tik žiūrėk, vyriausiosios sergėkis, nepaimk jos plunksnų, nes jį iš tavęs atims ir dar išpers tau kailį. Padėkojo vaikinas senutei už gerą patarimą ir nuėjo prie ežero, kur buvo jam sakyta. Atsisėdo krūmose ant kranto ir laukė atlekiant tų gulbių. Jau saulė atėjo beveik į pietus ir atlekė gulbės prie ežero. Nusirengė plunksnas, pasidėjo kiekvieną savo ir stojo tokios gražios mergelės, kad negalė atsižiūrėti. Kai visos sulipo į ežerą maudytis, vaikinės ėmės ir paėmė vyriausiosios plunksnas. Įsimaudžiusios mergelės apsirengė kiekvieną savo plunksnomis, o vyriausioji pamatė vaikiną turint josios plunksnas, atėmė iš jo, dar kailį jam ištirvo ir nulėkė savo. Parėjo vaikinas namo apie senutę ir pasakė, kas jam atsitiko vyriausios mergelės plunksnas paimti. Kai pamatė, sako, kad aš turiu jos plunksnas, atėmė ir dar gavau mušti. Matai, aš tau sakiau, kad neimk vyriausiosios plunksnų, nes gausi mušti ir jį plunksnas atims. O jei būtum jauniausias paėmęs, kad būtum jai nedavęs, būtų jį tau pasakius, kur kaulinis senis ant geležinio kalno. Žiūrėk, kai rytoj nueisi, tai nepaimk vėl vyriausiosios plunksnų. Pernakvojo vaikinas pas senutę, o rytą vėl nuėjo prie to ežero. Atsisėdo ir laukė. Neilgai trukus atlėkė ir gulbės, nusimetė plunksnas, vėl pavirto mergelėmis ir įbrido į ežerą maudytis. Dabar vaikinas gerai įsižiūrėjo, kur jauniausioje pasidėjo savo plunksnas. Prislinko ir nemačiom jas paėmė. Kai mergelės išsimaudė, apsirengė kiekvieną savo plunksnomis ir vėl pavirto gulbėmis. Žiūri, kad jauniausia jų sesuo dar neapsirengus, tai visos ir nulėkė, o jauniausiai paliko. Ši užtiko vaikiną turint jos plunksnas, pradėjo prašyti, kad atiduotų, bet tas sako, pasakyk, kur kaulinis senis ant geležinio kalno, tai atiduosiu. Tai mano tėvas, atsakė mergelė, bet kai pas jį nueisi, vis tiek neišliksi gyvas, nes jis yra velnių karalius. Kai aš tave priimsiu už patį, tada mūdu šiaip taip išsigelbėsim. Vaikinas atidavė plunksnas, mergelė jomis apsirengė, pavirto gulbę, liepė jiems sėstis ant nugaros ir lėkė per kalnus į savo tėvo dvarą. Kai prilėkė geležinį kalną, jis sako, eik dabar pėsčias pas mano tėvą, kad aš tave visai nunešiu, man bus gėda prieš tėvą ir seserį, sakys jaunikį parsinečia. Gulbė nulėkė savo, o jis nuėjo pėsčias. Kai tik įžengė pro duris, kaulinis senis suriko. Gerai, vaikė, kad atėjai, aš jau seniai laukiu. Pirmai pradžiai rytoj man padarysi tokį darbą. Nueisi girion, iškirsi medžius, į ketvirtį sukaposi, skynimą išarsi, išakėsi,
Kviečių pasėsi, kviečiai per dieną žauks, juos nukirsi, iškulsi, sumalsi, pakepsi pyragą ir parnesi man vakarienės. Vaikinas labai nusiminė, viską apsakė savo mergaitei, o tai jam sako, nebijok nieko, tik tu, kai nueisi į girę, nepradėk dirbti, kol aš ateisiu. Taip ir padarė. Nuėjo į pagirį, atsisėdo ir laukė. Belaukdamas užmigo, kai pabudo, pamatė ateinant mergelę ir atnešant pusryčių. Atėjo, padavė jam valgyti, o pati pasėmė kirvį, apsisuko aplinkui, švilptelėjo ir viskas jau iškirsta į ketvirtį sukapota. Vėl pasėmė žambę, apsisuko aplinkui, švilptelėjo, visas kinimas išartas, išakėtas, pasėjo ir auga kviečiai. Eidama namo pasakė jam, kad vėl nepradėtų dirbti, kol jie ateis. Vaikinas ten likęs atsisėdo ir užsnūdo. Pramigęs truputį pabudo, žiūri, kad saulė jau beveik pietuose ir ateina jo mergaitė atneša valgyti. Kol jis pietavo, jį paėmusi dalgį, apsisuko aplink, švilptelėjo ir kviečiai nukirsti, vėl švilptelėjo, viskas jau iškulta ir sumalta, pakepė pyragą prieš saulę ir pasakė, dabar aš einu namo, o tu čia pabūk, tegul kepa pyragas prieš saulę. Kai saulė nusileis, pareikė ir parneš pyragą. Saulė nusileidus, parėjo ir jis namo ir padavė kauliniam seniui pyragą. Kaulinis senis sako, vaikia, kad tu šitą darbą padarei, tu būsi mano žentas. Išsirink iš mano dukterų, kurią panorėsi ir galėsi savo eiti namo. Tik rytoj dar vieną darbą padarysi. Nueisi prie jūros, nusineši rėtį, išliesi visą vandenį, pririnksi nei didelių, nei mažų žuvų, parneši man vakarienės. Vaikinas nusiminęs pasakė savo mergeliai, kad kaulinis senis dar liepė iš jūros vandenį, išlieti su rėčiu, pririnkti nei didelių, nei mažų žuvų, parnešti vakarienės, o kai tą darbą atliksęs, galėsęs išsirinkti savo mergaitę, kurią norėsęs. Ir eiti namo. Nebijo, pasakė ji, kai rytoj nueisi prie jūros, nieko nepradėk dirbti, kol aš ateisiu. Rytą vaikinas atsikėlė, pasiėmė rėtį, nuėjo prie jūros ir atsisėdęs laukė savo mergelės. Netrukus jie atnešė pusryčių, kol jis pusryčiavo, jį pasiėmus į rėtį, šiandien ten pašvistavo ir išužė visas vanduo, tik liko dugne vieno žuvis. Dabar vakare, kai eisi namo, pasakė ji, pririnkti nei didelių, nei mažų žuvų, parnešk tėvui vakarienės. Saulė nusileidus, vaikinas pririnko nei didelių, nei mažų žuvų ir parnešė kauliniam seniui. Gerai, žentė, sako kaulinis senis, kad šitą darbą padarei. Pramankštinsi dar rytoj mano eržilą ir galėsi eiti namo. Antai kur du akmenys ant kalno guli, kad vieno akmens ketvertas nepaveštų, tai nurisi juos į kalvę ir nusikalsi lazdą eržilui pamušti. Vaikinas nusiminęs pasakė savo mergaitei, kad liepė dar kaulinis senis eržilą pramankštinti, o tuo du akmenys, kur ant kalno guli, liepė nuristi į kalvę ir nusikalti akmeninę lazdą eržilui pamušti. Dabar tai vargas, atsakė mergaitė, ne eržilą, tik jį patį teks pramankštinti, bet ką darysi, vis išgelbėsiu. Tik mūdų turime apsimainyti drabužiais. Apsimainė jie drabužiais, senio duktė tuoj nurito abu akmenys į kalvę, nusikalė akmeninę lazdą ir pareina švituodama. O kaulinis senis pasivertęs eržilų jau stovi tvarte. Įėjo, išsivedė eržilą laukan, užsėdo ir joja. O eržilas viš aukštyn keliasi, nori jau jį ką numesti ir užmušti, bet jį duoda su ta lazda visi galvą, neleidžia pakilti. Kai sušilo eržilas, pradėjo putoti, pajojo jį namo į tvartą pastatė ir eina savo. O eržilas vėl atsivertęs į kaulinį senį, bet einas priešais. Jo duktė vaikino drabužiais apsirengusi paklausė, o ką, uošvė, ar gerai išmankštino eržilą? Gerai, gerai, žentė, atsakė kaulinis senis, nereikia nežiūrėti, aš žinau, kad gerai. Po kiek laiko kaulinis senis sako vaikinui, žentė, išsirink savo mergaitę iš mano dukterų, kurią nori. Tas pasakė, išsirinkęs jauniausią jo dukterį. Dabar, sako kaulinis senis, aš jas visas paversiu kuosomis ir sušauksiu pro langą.
Jei atminsi, kuri tavo mergaitė, tai bus tavo, o kad neatminsi, nebus. Vaikinas viską pasakė savo mergaitė, o tai jam sako, kai sušauks mūsų visas posumis pro langą, aš truputį atsiskirsiu nuo kitų, o paskui nuleiksiu ant kartės, nuo prosnės pirmutinė būsiu. Kaulinis senis pavertė savo dukteris kuosomis ir sušaukė pro langą. Viena kuosa truputį atsiskyrė, nulekė ant kartės ir atsitupė. Klausė dabar kaulinis senis to vaikinu, kuri tavo mergaitė? Ogi toji, atsakė jis, kur ant kartės nuo prosnės pirmutinė. Kaulinis senis tarė, gerai žentė atminiai, šią naktį dar pergulėkit, o rytoj galėsit savo namo keliauti. Tik išeidami ateikit su manim atsisveikinti. Kuosas vėl išlėkė pro langą laukan ir atvirto mergaitėmis. Vaikinas pasakė savai, kad kaulinis senis liepė šią naktį pergulėti, o rytojus dieną eiti namo. Tik pirmiau dar su juo atsisveikinti. Dabar turim bėgti, atsakė mergaitė, nes kai nueisi atsisveikinti, jis tau galvą nukirs. Ji prispėjo seilių prie lovos, paslengti ir užslengščio ir abu išbėgo. Rytą ateina kaulinis senis ir šaukia, vaikai, kur jūs? Atsiliepė seilės prie lovos. Čia. To jau liepė senis ir jis tau gelį jums kasti, sako, čia jau prie lovos į žemę įlindo. Ties tavo degė akimirksnių iškasė didelę duobę, nerado nieko. Kaulinis senis vėl klausė, vaikai, kur jūs? Atsiliepė senis paslengsti, čia. Ir vėl kaulinis senis liepė kasti ties tavo degėms paslengščių, sako, jau lenda, nori bėgti. Ties tavo degė iškasė nieko nerado. Vėl kaulinis senis klausė, vaikai, kur jūs? Atsiliepė senis užslengščių, čia. Dabar kaulinis senis paleido šešis riesta uodegius ir liepė jiems. Jau bėga, vykitės. Mergaitė pamatė, kad atsivėjo šeši riesta uodegiai, tuoj pasivertė į kviečius, o vaikiną pavertė į senį su ilgu patogu ir liepė nuo kviečių žvirblius baidyti. Atbėgo šeši riesta uodegiai ir pralėkė pro šalį, kas jiems kviečia ir senį su botagu. Nieko nepavyja, sugrįžo namo, kaulinis senis juos klausė. Ką, ar pavijot? Riesta uodegė atsakė, nepavijom. O užtikot ką? Senis su ilgu botagu nukviečiu žvirblius baidant. Kaulinis senis sako, o jūs paikiai, reikėjo senį imti, o kviečiai būtų patys parėję. Dabar reikia devyni. Ką užtiksit, imkit. Vėl mergaitė pamatė atsivėjant devynis riesta uodegis, pati pasivertė ir skėčio kamieną vaikiną pavertė į dyglius. Atbėgo riesta uodegiai, bandė paimti erškėti už kamieno, bet tik snukius susipatė. Nieko negalėdami padaryti, nukuduliavo namo. Klausė juos kaulinis senis. Ką užtikot? Riestuodegė atsakė. Užtikom erškėti, bet jėmėmėmė beindami snukius susipatėm. Bet negalėjom paimti ir parbėgom namo. Va jūs visai kvailiai, sako kaulinis senis. Šakas reikėjo imti, o kamienas būtų pats parėjęs. Dabar eikit 12. Ką užtiksit, imkit. Pamačiusi 12 riesta uodegių atsivejant, mergaitė pasivertė į bažnyčią, vaikiną pavertė į kunigą ir liepė nieko daugiau nešnekėti, tik tėvę mūsų. Atbėga 12 riesta uodegių ir šnekina tą kunigą, neišsitikėdami, ar tikras ar ne. Kunigas nieko daugiau neprašnekėjo, tik kalbėjo tėvę mūsų. Tai jo neėmė ir nubėgo. Kaulinis senis klausė, ką užtiko? Užtikom, sako bažnyčia, o bažnyčio kunigas mus noja. Mes neįsitikėjom, ar tikras, ar ne, tai neėmėm. Kaulinis senis baisiai perpiko. Kad jūs kur skradžia reikėjo kunigą imti, o bažnyčia būtų pati parėjusi. Jau matau, kad jūs nieko nepadarysit, reikia man pačiam bėgti. Ir nusivijo bėglius pats kaulinis senis. Mergaitė atsigrėžė, pamatė, kad tėvas atsivėja, brūkšt kepetaitę patėsi, žiedą užmetė ir stojo ežeras. Ji pasivertė ant taitę, vaikiną pavertė gaigaliuku ir plaukė abudu po ežerą. Atbėgo kaulinis senis ir taipo šaukė gaigaliuką, bet ant taitę uždedant jos parnelį ir nevalia tėvui šauti savo tikrą dukterį. Perpiko kaulinis senis ant dukters ir užkeikė. Kad tu man taip darai,
Plaukiusi šiame ežere 3 metus, kaulinis senis nubėgo namo, o gaigaliukas atvirto žmogum ir išėjo iš ežero. Antaitė jam sako, dabar tu eik namo, čia jau netoli, parėjęs neves 3 metus, kol aš pareisiu. Turiu plaukyti šiame ežere tiek metų, kad mane užkeikė Antaitė. Vaikinas parėjo namo, išlaukė 3 metus, dar nepareino. Galvodamas, kad jau negyva, nori kitą vesti. Prirengė puotą, jau kels vestuves, gi pareina nuoji mergaitė. Ar tu taip manęs klausai, sako, aš tave išgelbėjau nuo tiek nelaimio ir mirties. Jaunikis tuo ją paėmė už pačią ir abu gyveno laimingai. Paskui numirė to vaikino tėvai, o jiems liko to į skrinutę su kareiviais, užkariavo visą karalystę, kur ir šiandien tebe gyvena. Tai tokia šiandienos kelionė po pasakų pasaulį. Ačiū.